Labas vakaras visiems, sveiki visi, kas matote per YouTube, visi, kas matote iš Jevgenijaus kanalo, su jumis sveikinasi Aliancium. Ir šiandieną turime labai įdomią temą, temą skirtą gyvenimo strategijai. Trumpai papasakosiu, kas čia bus. Tai turėsime apie valandos live. Turime Jevgenijų svečiuose, jis pasidalins savo įžvalgomis, savo gyvenimo patirtimi, kaip jam sekasi bendrauti su jaunimu, su pradedančiais verslais, kokie yra patirtys, įspūdžiai, kas vyksta. Tai būkite visi aktyvūs, labai lauksim jūsų klausimų, komentarų, tik užduodami klausimus galite gauti kažkokius atsakymus, įspręsti kažkokią situaciją. Jevgenijus turi daug patirties, gali su jumis ją pasidalinti. Tad nieko nebijokit, dalyvaukit aktyviai, rašykit. Ir pradžiai uždėkit laiką ir pasidalinkit su draugais. Taigi, matau pirmosius žmonės, kurie sveikinasi. Tai labas Lina, Silvija, Ramūnai, sveiki. Malonu, kad esat, kad žiūrit, kad stebit, kad domitės, kad norit kažką išsinešti, sužinoti ir daugiau pasiekti savo gyvenimą. Tai šiandieną kalbėsime, kasgi yra ta gyvenimo strategija ir kam ją reikia sukurti, kodėl tai yra svarbu. Ir labai norėčiau iš jūsų išgirsti pradžią tokią, ar turi tą savo strategiją, ar tiesiog plaukit pasroviui, kas vyksta pas jūs gyvenime, koks yra teisingas variantas, ar reikia kažko įsikipti, apie kažką galvoti, sekti, nežinau, turėti kažkokį veiksmų planą, ar tiesiog reikia vadovautis gyvenimo patirtimi galbūt kitų žmonių, atsipalaiduoti ir nesineruoti. Kokia jūsų gyvenimo strategija? Nervuotis dėl to, kas vyksta aplinkui, ar nesinervuoti? Taip, tai labai smagu, kad matau auga žiūrinčių žmonių skaičius. Tai dar kartą kviečiu pasidalinti, uždėti like ir šiandien sužinosite kažką įdomaus. Jevgenijus netrukus prisijungs prie mūsų ir galėsime pradėti pokalbį. Tai labai prašau, parašykit klausimus arba situacijas galbūt, kas trukdo jums jūsų gyvenime. Gal turėjot kažkokių situacijų su darbais, su verslais, gal kažkas nepavyko, o gal neturėjot tos strategijos. Būkit aktyvus ir pabendrausim. Taip, Silvija rašo. Svarbiausia tikslas, klaidos ir mokėjimas prisitaikyti. Labas, Jevgenijau. Labas, draugai, labas, draugai. Labas visiems, labas, Astijau. Labas, Aliancium. Taip, okay. Taip, nu, pertraukiau, tęsk. Nieko, tiesiog bendravom. Kas svarbiausia, kuriant gyvenimo strategiją, Silvija parašė, jog svarbiausia tikslai, tikslas, klaidos ir mokėjimas prisitaikyti. Taip. Turim tikslą, einam jį, padarom visas klaidas, kuo greičiau iš jų pasimokom ir važiuojam toliau. Teisingai, aš manau taip. Ką tu galvoji, Jevgenijau? Nu, taip, visiškai, bet čia niekas nemokino to. Niekas nemokino, kad gyvenimas, ne tai, kad nebus rožėm klotas, ne, kad jisai pilnas klaidų, kurias mes darome dėl to, kad nemokam. Nu, kitaip. Nu, tiesiog nemokam. Jo, nežinom. Ir kol mes jas darom. Ir niekas nemokino, kad, nu, tarkim, kas norėtų girdėti nuo vaikystės, nu, norėtų, tai čia viskas, aišku, kad ne nuo vaikystės, bet kas norėtų girdėti, kad tau nepavyks iš 199. Kaip ir visiems. Bet jeigu mums taip sakytų, aiškintų, ne tai, kad tu nevykėlis, tai nebandyk, ne, sakytų, nu, tai normalu. Tai normalu. Matau kaip jo, susiras tikslą, daryk klaidas ir vis tiek tu gale pasieksi tą tikslą. Bet Silvija va parašė, taigi čia yra tokia, sakykime, maža strategija. Tikslą turiu, suprantu, kad linkiu einant, aš darysiu nulatos klaidas
mokinsis iš to iškų klaidų ir vis tiek jį pasieks. Ir vat šito nemokina. Nemokina. Kodėl? O niekas nesuinteresuotas. O kam? Gaila, kad kartais net ir artimieji nesuinteresuoti. Jeigu kalbam apie jaunimą arba vaikus, net ir artimieji, tėvai ar kas. Nu, kodėl? Nes irgi nežino, kaip tai daryti. Tai bando perduoti savo gyvenimo modelį, nes jį žino. Sako, va, mes gyvi, vat, vaikus turim, vat, matai, turim būti. Tai bent minimaliai tiek padaryk, nu, turėk ir bus jau gerai. Bet čia, nu, čia bloga strategija. Suprantat, gyne strategija yra gera ir bloga. Ne tai, kad, o, turiu strategiją. Ir ką? Tai gal bloga. Kaip atrodo bloga strategija? Bloga? Paprastai. Tas, kas nėra patenkintas to, kad yra pasiekęs, toks, koks yra, tai, kas supranta apie save ir pasaulį, ir tais rezultatais, kurios turi, pas jūs buvo bloga strategija. Laimingas žmogus, nu, sakykime, ne, pasireiškęs gerą buvo strategiją, laikykitės tos strategijos, nepudrinkit savo smegenų. Jeigu nesat laimingi nuo kažkokių tai dalykų, ne, reiškia bloga strategija, reiškia reikia daryti viską kitaip. Nu, jeigu nesuveikia. Nu, aišku, negali sakyti, nu, finansai, tarkim, būna patenkintas. Santykiai ne. Reiškia, nedaryk. Jau taip, kaip darėjai, sukurdamas šios santykius arba jų neturėdamas. Nesielk taip. Tai yra klausimas, kaip. O, va čia man reikia du dalykai tada. Pirmas, tada mokiniesi ir išvengi daugybę klaidų. Nesimokinė, patiri viską savo kailiu. Norėtųsi paklausti, iš kur taip žinai arba galvoji, bet aš žinau, kad yra toksai kursas ir jame yra daug temų ir keletą norėsiu paliesti ir tiesiog pasidalinsiu, kad žmonės matytų, apie ką mes kalbam. Taip, taip, dėk, taip, taip. Iš kur tos žinios? Mhm. Ja, nu, žinios, aišku, iš analizės, iš patirties, iš mokymosi, iš daugybė daugių žmonių, kurie praėjo pro mano gyvenimą, nuo mano asmeninio gyvenimo, ne, nes gali dalinti tom, ką esi patyręs, ką supranti ir žinai, nes kitaip tai yra, nu, nežinau, dar nebeparekomduoti kažką. Tai čia faktas, bet tiesiog, nu, taip. Jo, durnai meta taip, ne, ar gerai rodo? Ne. Viskas sudėjo vieną įlūtę. Labai blogai, jo. Mes norim kažkaip pasidalinti, kad jums klausimai, pavyzdžiui, kažkokiai iškiltų. O, kas tai yra, kas tai yra, bet kodėl taip metai, ne, vat, nepradirbta, ne, atrodo, vat, kompanijos miliardinės, o negali įdėti tiekstą, nu, kaip taip gali būti toks bardakas. Yra kur tobulėti, ne? Gerai, nesvarbu, įdėk nuorodą, kur gali pasiskaityti. Pasiskaitykit įdomį, ten yra, jūs suprasit pagal tiemas, kas yra strategija. O tai dėk nuorodą ir galima prasėjti, žiūrėkit, draugai. O vis tiek, jums įdomu, ne? O kokia tai yra strategija? Iš kart susitariam. Tai strategija kokia? Tai yra visapusiška strategija, kuris skirta jaunimui. Šiandien pas mus jaunimas tėma, nu tai jaunimas, tai ten, sakykime, ten nuo 16 iki ten kokių, ten 25, 20 metų, ne? Plius minus maždaug. Tai yra tam žmogui, kuris... Pirmas dalykas, nežino, ką pasirinkti, nežino, ką daryti, nežino, kas jis yra ir nesupranta, kaip su to pasauliu komunikuoti. Antras dalykas, jis nori kažkokio tai rezultato. Neįtikėtino, palyginus su paprastu. Paprastas, tai susiras, nesusiras. Išmok profesijos ir reikia. Ne, ne, jis nenori to. Tai vat, jeigu jūs tokie, arba jūsų vaikai tokie, arba jūsų giminės tokie, arba jūs esate tas jaunimas, pažiūrim, žiūrėkit, iš ko susidaro. Šiaip praeisiu paprastai. Nes, nu, čia, aišku, 10 valandų, bet pirmiausia, tai kas yra? Jo, žmogus, lytis, skirtumai. Mes skiriamės. Kažkas bando suvienodinti, aš nekalbu apie protą, aš nekalbu apie gebėjimus, mes turim visi vienodą gebėjimus, bet yra mūsų prigimtiniai skirtumai, kuriuos reikia išnaudoti maksimaliai. Nu, ką, kodėl neišnaudoti savo maksimalų prigimtinį skirtumą, ne? Pavyzdžiui, koks aš jeigu vyras, tai kodėl man reikia atsisakyti to, kas man yra prigimtim duota, ne? Ir tai yra skirtumai. Toliau, kokios rytis yra? Kokiuose gyvenimuose atvejuose mes vienodi ir mes skiriamės. Toliau testas duodamas, trys tipas asmenybių. Toliau, žmogus psichika. Kas tai yra? Su ją galima susitvarkyti, galima ją suprasti, galima, ar mes būsim tokie psichiškai nestabilūs. Ne, kad nesuprantam kitų, nesuprantam savęs. Toliau, emocijos energija. Toliau, aplinka, kokia įtaka.
Toliau, nuo ko priklauso mūsų rezultatai? Taigi mes turim tą žinot, nuo ko? Nuo ko? Ne, kad kiti kalti. Nu, žiūrėkit, kaip kalba sėkmingi žmonės? Nu, pasiekė tokį, sako, nerealiai. Jie tokį turi tokį dėkingumą. Sako, buvau gyvenime sutikęs tą žmogų nerealiai. Šitas padėjo, šitas taip. O pas mane buvo ten geras trenės, o pas mane buvo gera mokyta, arba pas mane buvo dar kažkas. Kaip nesėkmingi žmonės kalba? Sako, dėl to, kad tas buvo toks, man nepavyko, dėl to, kad buvo taip, man nepavyko. Ir visą laiką pas jį yra milijonai priežasčių, dėl ko jis negalėjo pasiekti tą, ką norėjo. Tai čia va trumpai. Ne? Nuo ko priklauso? Toliau patirtys, kas tai? Nes prisimat, ja, patirtį rink dėl patirties yra kvaila. Taip gyvenimas ir pasibaigs. Ir gyvensi biednas, kvailas, durnas ir nelaimingas, bet užtat daug matęs gyvenimą. Nereikia jo. Toliau gyvenimo pamokos, kas tai yra iš tikrųjų tas pamokos. Toliau gyvenimo strategija, ką jinai nulėmė. Toliau kaip realizuoti savo potencialą, kas yra ta realizacija, toliau asmenybės mastas, be jo nekaip ir toliau aš sėkmingas, kas toliau. Nes pabaigosgi niekada nėra. Todėl reikia tą žinoti ir suprasti, sakau dar kartą, todėl, kad kitaip neįmanoma. Pažiūrim, Astija, pagalvom, kada žmonės nelaimingi? Apibūdinkit, draugai, parašykit, kada žmogus jaučiasi nelaimingas? Vat parašykit visi. Jūs pamatysite, kad tai yra visa, ką jūs, tai aišku, ne apie jūs, apie kažkokius pažįstamus dažniausia. Čia ne pas mane, čia pažįstama. Bet kada jis jaučiasi nelaimingas? Nerijus prieš tai rašė, kad norėtųsi nesinervuoti, bet neišeina. Lengva pasakyti nesinervuok. Kaip manai, Nerijau, ar yra tam sprendimai kažkokie? Nerijus gali pasakyti, Nerijau, čia tavo klausimas, ne tau, bet motyvas atsakyti šitą tokią temą, kad žmonės sako, o, tau lengva pasakyti, o tu žinotum, kokias pas mane ten sudėtingos situacijos, kaip mane išvedė kantrybės ir taip toliau. Ką jis sako? Jis kalba, kaip nesėkmingas žmogus, sako, aš nervuojuosi dėl to, kad kiti. Todėl 100% yra būdų ir metodikos, kaip susitvarkyti ir nesinervuoti. Įvaldyti, ne nulis, netapti ten flegmą ar kaip vadina, ne, be jausmė, tai yra neįmanoma. Bet 10, 20, 100 kartų sumažinti savo nervus. Tam yra metodikos. Man visiems jūsų atsakymam yra. Kodėl? Žiūrėkite. Viską, apie ką jūs kalbat, nesinervuot, nepasiek, dar kažką, nu, aš tu paskui paskaitysi, ne. Yra žmonės, kurie yra ten, kur jūs norėtumėt būti. Ne jų kopijos, bet tenai. Nu, tarkim, būt ramių, ten psichiškai stabilių, išmintingų, žinančių, ko norint, džiaugintis tą, ką turi. Kažkam labai rūpi finansiniai rezultatai. Ok, finansiškai, vat kažkokiu tokiu, fiziškai, yra tų žmonių. Ir yra strategija link ten, link. Vas, kas tai yra. Ir mes čia, žinot, jau ne pirmus metus vis bandome įtikinti, kad verta ateiti į aliansimą, įsigyti mokymus ir pasinaudoti tom, kad tai padėtų jums. Plius, žinote, žinios yra tai, kai jūs mokat vieną kartą. Už viską kitą gyvenimą jūs mokat nuolatos. Žinios yra vieną kartą. Nu, sakykime, vairuotojo pažymėjimas, tas, jo, kuris, nu, jūs vieną kartą sumokėjot už kursus, išmokot ir vairuojat. Kaifas, išmokot plaukti. Ėjot į treniruotes, mokėjot, išmokot. Kaifas. Bet viskas kita pas jūs reikia mokėti nuolatos. Kiekvieną dieną. Taip, kalbant apie mokymus, pirmiesiems trims įsigijusiems jaunimo kursą gyvenimo strategiją, apie kurį tu prakalbai ir greitai prasijai maždaug, kas ten yra, iš ko susideda ta strategija ir panašiai, tai su 25% nuolaida, puikiai proga pasinaudoti. Galim pereiti prie komentarų. Okay. Tai, kada tas žmogus jaučiasi nelaimingas? Taip, Gintarė sako, kai jaučiasi nesuprastas. Ok, toliau. Donatas, kai nerealizuoja savęs. Mindaugas, kai nerealizuoja savęs. Ranoldas, kai nėra tikslų per daug laiko, tada žmogus nelaimingas. Gerai, žiūrėkite. Jūs viską, ką atsakėt, iš esmės, nukreipta į vidinį save aš. Nu, tarkim, kas tai yra?
kažkas pasakė, jaučiasi nesuprastas. Suprant, čia pirmiausia reikia viduj, ne? Viduj. Turėti tokius, nežinau, kaip sakyti, metodiką dirbti su savimi ir suprasti, kad o kas pasakė, kad turi mūsų suprast kažkas? Nu, pavyzdžiui, kaip pavyzdys. Nu, čia yra toks dalykas. Iš kur tai ištraukiamas, kad kiti turėtų mūsų suprasti? Kokia čia yra pozicija? Sėkmingo, nesėkmingo? Kaip sėkmingas masto? Aš nemoku būti tokiu, kad mane suprastų. Tai nemoku kalbėti, pateikti, parodyti, nežinau, parašyti, padainuoti, ką tik nori. Jo, suprant, yra žmonių, kurių supranta. Milijonai žmonių, ką jie transliuoja, ką jie daro, jo, supranta. O kitų vat nesupranta. Tai yra bloga strategija. Gyventi su nuostata, sako vėlgi, kas pasakė, čia nebūtinai jūsų klausimas, čia motyvas atsakyti, nepriimkite asmeniškai. Gal ir priimkite. Bet čia yra bloga, čia yra mažytė, mažytė strategija. Jinai skamba taip. Jeigu nėra tai, kaip aš noriu, kaltas nešo kiti. Tai yra mane nesupranta. Mane pritaria, manęs nepalaiko. Tai yra, nu, tai suprantat, nesėkmingas žmogus. Kaip sėkmingas žmogus, jisai randa tos, kurias palaiko. Būna tokių, kurį norisi palaikyti. Ieško to, kurį jį supranta, jį. Arba pradeda pat suprastus kitus žmonės ir tada susikalba su jais. Suprantat? Ir tai va tai mažytės strategijos dalelės, mozaikos. Bet pirminė, aišku, bazinis toksai, kad nu visur atsakingas aš, tas kaltas daug kam nepatinka, man irgi visur aš atsakingas. Manęs nesupranta, aš atsakingas. Nežinau, klientai neperka prekių, aš atsakingas. Ten, nežinau, antra pusė, ten, nežinau, kažką dar, aš, o kas dar. Bet aš atsakingas, tai nekaltas. Tai yra, kad jeigu manęs nesupranta, galbūt aš nemoku paaiškinti ir susikalbėti, arba tie žmonės yra netinkami tą aplinką, ir aš turiu pakeisti kitą aplinką, kur žmonės, iš tikrųjų, galbūt, supratingesni, tai darau, bet visur aš, o ne jie. Toliau buvo nerealizuoja savęs, jo? Čia labai paprasta. Ar visiškai neturi realizacijos savo asmenybės, realizacijos strategijos. Žiūrėkit, kaip realizuoti save? Kaip? Kas tai yra? Kas ta realizacija savęs? Koks tos realizacijos savęs yra rezultatas? Asti, atsakyk man. Koks vat yra realizacijos savęs rezultatas? Kai darai tai, kas tau patinka. Nu, bet čia ne rezultatas, čia procesas. Tai pasieki savo tikslus. Nu, iš esmės eini ten, kur nori nueiti. Iš esmės, nu, tu turi vektorių ir plauki. Nes realizacija tai yra procesas, jo, kuriame tu turi jaustis laimingas, būti savimi ir realizuoti savo potencialą. Tai yra ta, kad tu moki geriausio, nuo to, ko tu užsikūri energiją. O ne energijos netinki. Nu, sakykime, mylimą darbą, mylimą veiklą, nu, panašiai. Suprantat? Vėlgi, tam yra kažkoks tai, jo, strategija. Aišku, yra. Tai yra tam tikras požiūris į gyvenimą, tam tikri polgiai, tam tikras mąstymas, o tai įeina. Ir žmonės galbūt kartais irgi, čia gal irgi mūsų užduotys tokia, ne, daugiau paaiškinti, kad mums daugiau suprastų, nu, ką mokymai kažkokie, kažkoks aliansimų, ne, kažkoks klubas, šiaip, ką man būti ten metus, pavyzdžiui, jo, kas neturit narystės, parašykit, neturiu narystės aliansimų. Tad kam būti, o tam, kad pasikeistų, jo, mąstymas jūsų. Jūsų gyvenimo strategija, jūsų požiūris, jūsų polgiai. Tai, kad jūs matote, kad viskas kitaip. Nu, jeigu jūs aplinkoj, kur visi kaltina kitus ir sako, kad dėl mano, nu, jų nesėkmių, kalti kiti, aplinkybės, vyriausybė, nu ir taip toliau, tai jūs tokie patys. Jeigu ten bus žmonės, sakys, jūs pradės skūstis, kad, nu, taigi čia žinai, jūs sakys, taip žiūrėsite, sakys, ta prasme. Tu ką nežinai, kaip mes čia bendraujam, mes bendraujam, kad mes visur atsakingai, čia aš turiu padaryti. Žinokit, tai kelias, tai ilgas kelias. Čia tai turbūt narystė 5 metų. Tu kad labai sunku pasikeisti. Kiek mes matėm žmonių, kurie keitėsi, liktai ėjo, darė ir vis tiek įtraukė į siurbę. Vėl visas tas šet gal ir jie vėl tokie, nu, liktai kaip ir supranta, bet jau tai labai sunku ištrūkti. Net dauguma kokių žmonių.
Bet aš gal galvoju, kad jie tai kvaili, aš tai fainas. Tai dar būna dažnai, ne? Kad... Ne, nu koks tu fainas, jeigu tu nelaimingas. Čia kaip santykis, sako. Kas iš to, kad tu teisus, čia vyram visiems taiko. Kas iš to, kad tu teisus, jeigu tavo moteris verkia. Tai čia tas panašiai. Jie visi idiotai, bet nelaimingas tai aš. Kas iš to? Kad taip geriau pasijutau. Ar čia geriau? Čia, kai mes kalbėjom, turbūt čia uždaro pamokų apie svajonę, ne, ar vat, kažkur, kad draugai. Vat, pažiūrėjau, kas, daug kas vat, nesupranta, kas tai yra svajonė. Ten iliuzija, tai ne iliuzija. Visos svajonės realios. Nes jūs negalite norėti to, ko nėra. To, ko jūs norite, visos svajonės, jos egzistuoja pasaulyje. Suprantat? Ir dabar, jeigu jūs jų neįgyveninat, arba neartėjate prie jų, jūs nelaimingi. Prie ko čia jaustis gerai, kaltindami kitus ar aplinkybės. Koks čia geris? Labai lėkštas tos bairis toksai, kad va, ten apdirgo kitus, pasijutau gerai. Netikiu to. Nu, aš netikiu, kad žmogus laimingas parašęs šlykštų komentarą ten kur nors, ar ten apkalbėjęs. Aš nu, netikiu, kad jis taip gerai. Eisiu žmonai gėlių nupirksiu. Nu, netikiu, kad taip gali būti. Nu, neįmanoma. Taip neveikia. Nei principai dvasiniai, niekas taip neveikia. Astė, nu sutik, nu, taigi taip nebūna. Negali taip. Sunku įsivaizduot, kad parašiau kažką blogo ir paskui sakau, va, nu, nupirksiu žmonai arba kažką gerą, tai gerai pasijaučiau. Teisingai. Todėl tai neteisingai jums taip sako, tai yra gyliai nelaimingi žmonės, labai gyliai nelaimingi traumuoti žmonės. Reikia jiem padėti, o ne teisinti juos, kad jų tokia laimė yra, nes jie ten kažką padarė blogo ar tada kažką. Parašykite, ar turite aplinkoje tokių žmonių, kaip jums atrodo, ar jūsų gera aplinka. Žiūrėkite, visiems... parašykite, atsiprašau pertrauksiu, aš iškart sistemiškai, procentaliai, parašykite, mes tyrinėjom ir kūrėm mokymus, darom, tobulinam sistemą, matėm klipukas toksai, mes ten padarysim šiais metais, pamatysit, kas bus su aliancijom. Tai geriau prisijunkit šiais metais negu kitais, nes bus daug labai visokios naudos ir taip toliau, nu ir atitinkime metinis brangs. Tai žiūrėkite, padarom taip. Jūsų čia šiandien nedaug, gražus vakaras, žinau, pats važiuosiu prie jūros rytoj, bet prašau pagalbos mums. Kiek pas jūs procentaliai yra pozityvistų aplinkoj ir negatyvistų, tai yra nu, pozityvių, kurie žiūri, nu, vis tiek pozityviai. Nesvarbu, ten yra strategija, nėra, bet jis sako, nu, okei, viskas bus gerai ir ką čia liūdėti. Nu, lengvai žiūri. Tai procentaliai, kiek yra pozityvistų? Nereikia antrų rašyti, tik vienas. Kiek yra va, tų pozityvių nusiteikusių žmonių, kurie žiūri gyvenimą, siekia, taip toliau. Kiek procentų yra? Iš visų, net į giminę. Ta, ką jūs pažįstat, ta, ką jūs matot. Nebūtinai artimas, nebūtinai žinot vardą. Nu, vis tiek, praeinat pra gyvenimą, eina ten kažkur tik ir pykla. Manikiūras, parduotuvė, kasininkė, serviso darbuotojas, kolegos, kaimynai, giminės. Parašykit, pažiūrim, ar tu balėjai mūsų pasaulis ar ne. Nu, visa, visa aplinka. Jeigu paimi visą aplinką, biški liūdna pasidaro. Ne. Davai taip, mes ten tų gyvenimų nežinom. Ta, kad mes turim biški sąlyčių. Keletą ratų. Nu, žinote, karminiai ratai tokie yra. Trečio knygų aš su aprašęs trumpai ten. Arba savydus ABC kursuose. Yra karminiai ratai, kur mes veikiam. Tai ten užtenka 4-5 ratų. Vat kas praėjo, žino, kas yra 4-5 ratai. Gerai, aš noriu dar pasakyti, kad visiems, kam įdomu aliansium aplinką ar bendruomenę, parašyti tiesiog noriu ir mes su jumis susisieksim, pabendrausim, viską papasakosim. Kol žmonės rašo, Jevgenijau, gal prie temos galim grįžti truputį atgal, pradėjai kalbėti apie savo tikslų siekimą, eiti kur aš noriu, jeigu aš atsidarau Instagramą ir ten Ferrari aš noriu, nu aš jaunas žmogus, nežinau, neturiu aš pinigų tam, ko aš noriu. Ką man daryti? Supratau, geras klausimas. Tikrai nebūsiu tas, kuris apsikalbinės, netame laimė ir taip toliau. Aš iš vis palaikau visų žmonių norus, jeigu tu nori siekia, darydami šį pasaulį geresniu. Ir man labai nepatinka, kada pada pradeda pas mūsų turtingi žmonės transliuoti, kad vat, aš čia važinėjau su Opeliu, kad aš čia vaikštau su ten, nežinau, sporbačiais ten už 10 eurų, ir vat, todėl aš taip turtingas, nejokina.
Tiesiog jam nėra svarbu tai. Jam yra svarbu kitokie dalykai. Ir to pačiu reikia suprasti psichiatriją. Kiekvienas žmogus nori tapti populiariu, žymiu, turėti laisvę, turėti valdžią, visi to nori. Bet, nu, siekia tai, sakykime, nesamoningai, neapgalvotai ir įvairiais būdais. Ir būti milijardieriumi ir važinėsiu troleibusiu, tai irgi didžiulis ego įrodyti, kad va tu čia, va toks. Kaip ir atviršiai jaunoliui, norėti Ferrari, tai yra primityvus būdas, jo, primityvus, paprastas, nu kokį jis gali suprasti, vat, būti geresniu už kitus. Tai yra puiku, tai yra lyderystės požymis, tai yra nu, šikrų gera savybė, kodėl ne. Tai reiškia, jis pradeda galvoti apie tai, kaip uždirbti, ką daryti. Tai gerai pradeda galvoti, jis dabar nežino. Ir asti, jeigu tu nori, kad aš tau sakyčiau, kad taip nusipirk Bitcoin ir palauk 10 metų, nusipirksi Ferrari, tu to neišgirsi. Ne? Reikia žiūrėti geriau į tokį dalyką, į tą, sakykime, motivaciją, bet čia net ne motivacija. Žmogus nori Ferrari ar nori kažko, nežino. Puiku. Daugybė žmonių nenori nieko. Daugybė žmonių, nežinau, iš vis neturi siekių. Daugybė žmonių nenori galvoti, bijo svajoti, bijo norėti. Va kur problema? Jaunolis, jeigu jis nori, pirmiausia, tai gal ieško galimybių. Tai gal ieško galimybių dirbti, tai gal ieško galimybių užsidirbti ir nusipirsta Ferrari. Kame problema? Problema, kad žmonės nenori, nu ne tai, kad Ferrari, bet ko nors. Ko tu nori iš gyvenimo? Nežinau. Ko nori būti? Nežinau. Kokias tavo svajonės? Neturiu. Tai gazdina. Todėl čia ne apie tai. Bet ar tas Ferraris iš vis reali svajonė yra, gal ne iš viso? Aišku, kodėl ne? Bet aš va taip galvoju, kad ar jos visos būna iš to, kad mes tikrai norim, o ne primestos mum iš šono tiesiog. Nu tai žiūrėk, tas, kas nenusipirko Ferrari, aš kas nenorėjo jo. Bet ar blogai, kad jis nusipirks BMW pakeliui į Ferrari? Puiku. O dabar, žinai, pasakyti, kaip ten kažkoks psichiatras, profesorius pasakė, kad svajonės yra blogai, labai blogai. O tada ką, kaip reikia gyventi? Nu, at kaip, be svajonės? O kas tada liks? Nu, kam gyventi? O žiūrėkit, nėra svajonių, nėra tikslų, nieko. Kam gyventi? Išgyventi? Šiame pasaulyje, kuris galite viską, tik išgyventi, pavalgyti, tūlikai, ką, į darbą, ar kaip? Baisu. Nu, baisu. Su mūsų potencialu žmogus, ką jis gali. Todėl Ferraris dar kažkas, tai toks kaip žinai, kaip vektorius, kaip net ne vektorius, kaip koks švyturys, kur tu taip turi tokią svajonę, vat norėčiau, bus, bet tu eini link kažkur ten, supranti, kad nu, tau to norisi. O kitam norisi, nežinau, nieko gyventi pas mamą, pavyzdžiui, o kitam norisi Ferrari. Tikslai, paskui darbai, klaidos ir važiuojam toliau. Taip, ir visos mokymus, visos žinios, jeigu žinočiau ir būtų, žinai, būtų bent YouTube'as, tada, kad buvo 18 metų, mes tikėtina čia nesidėtume, nekalbėtume. Jeigu būtų YouTube'as dabar su tokiu turiniu, kaip yra, va, to tokie laivai, tokie žmonės kaip aš, kada man buvo 18, manau, kad mes čia nesidėtume. Aš būčiau labai toli kur nors, labai toli nuskridęs. Bet nebuvo nieko. O pas jūs yra viskas. Ir jūs nenorite investuoti tai, nu, savo laiko investuoti, čia dabar sėdėti irgi laikas, ne, pas mus ne 60 tūkstančių žiūri, ne, o 60. Kiti net laiko nenori investuoti. Todėl sveikinu jūs ypatingi. Astė, tai jo, procentus pažiūrim ir grįžtam tada prie temos. Grįžtam. Pas Juditą 30%. Na, pas tiesiog Kristina yra tiesiog nedaug. Jurgita 20%. Nu, plius minus, koks vidurkis? Apie 50. Ramūnas 70, pas kažką, pas Donatą 90, 60, 50, 70. Marius mano, kad jisai fainas. Audronė 30. Nu, bet žiūrėkit, jeigu vidurkis 50, nu, tai jau nereali aplinka pas mus, iš tikrųjų. Nes tai, jeigu, kaip jūdastijų sakai, išeitum kažkur, tai ne, nežinau, gatves ir taip toliau, ir tai, aišku, ne šiltas vasaros vakaras, kur visi išgėrė vaikšto senamiestį ir kur nors. Ne bet tai, tiesiog autobusė, troleibusė, dar kažkur, tai ne,
Ir tu suprati, kad tu ten sukelk, tai žmonės nesakys, nusiramink, viskas gerai, ko tu stresuoji, pradės rėkti ir klykti. Čia su mūsų gyvenimo kokybė, kur dauguma žmonių turi viršsvarį. Niekas nenori priaugti, visi nori atsikratyti, reiškia, mes ant tiek gerai gyvenam sočiai. Tai va, todėl sveikinu, kad pas jūs, nu, vidurkis čia esančių už 50, tai yra vau pasiekimas, kai 50 viršis, jūs gyvėsit šviesiai pusėj gyvensit, ir jūsų gyvenimas pradės keistis, neįtikėtinu greičiu. Linkiu, ko greičiau tai pasiekti. Bet nebėk nuo žmonių. Pasiekti. Keista aplinka būtų, nes tai tinka YouTube'as čia. Tinka, tai irgi. Tai irgi tinka. Taigi čia viskas yra. Ką jūs matot, ką jūs girdit. Knygos, kokios knygos, ne, ką jūs skaito, soc medijų, galima skaityti, tegul net ir motivacinės frazės. Negu ten kažkaip kaip blogai, ir negali pakeisti, negali įtakoti, bet viskai tai. Gerai, grįžtam prie temos, ne? Aš nesutinku dėl frazių. Aš anksčiau skaitydavau, žinai kas yra, aš nutars, nežinau kokią čia paim frazę, ten, vienu žodžiu, ten anksti kelsi, ten daugiau nudirbsi, ar ten kažkoks milijonierius, ten, ką tai reiškia? Vat, ką su ta frazė daryti paskui? Va tu perskaitai ir žodžiu ten... Taip. Nieko nėra. Matai, Asti, aš irgi tą praėjęs, tas frazės ten skaitai, kaip buvo, kaip žavė. Nes taip, nes tu anksčiau negalvoji kitaip. Galvoji, kad visi niekšai, visi šikniai, tu geras, bet tiesiog tu nepasisekė. O kitiem pasisekė. Ir tu gyveni taip. Nu ir jeigu tu ką matai, tai nu, tik tai įrodymų, kad iš tikrųjų tu teisus. Nes iš tikrųjų va šitas apgavo, šitas žulikas, šitas aferistas, šitas va ten tas, šitas tas. Ir galvoju geras žmogus. Nu, šiandien laukiu, kada kažkas apsi. Bet po to tu perinai tavo gražių citatą. Egegei, ogogo, ten, žinai, tu gali, nu, Tony Robinson stand-upas, ne, kitaipgi nepavadinsi, Tony Robinson visi žino, stand-upas. Nu, ten trau žmogu, davai, egegei, tu gali, ten duok 5, taip toliau. Nu, emociškai viskas ok, bet tada, kai kas būna, išvažiuoju iš to, arba pasiskaičius citatų, arba pasiskaičius kokios nors knygos, taip toliau. Metodikos tai nėra ką veikti. Strategijos taigi nėra. Nu, taip jūs įrašo ten knygui, ten dar kažkokių ten tiemų, savo kažkas baimės, taip toliau. Gerai, jeigu taip dar. Jeigu ne. Teisingai sakai, o ką daryti? Nu, paskaičiau. Kelkis šeštą ryto, mąstyk pozityviai. Nu, mąstau pozityviai, ką toliau, ką daryti dar? Jo, taip. Būtent norėjau pasakyti, žinote, visokių yra nesamoningų ten tu, nemiegok apvoks, ką iš vis nemiegok, ką tai reiškia. Arba, va, ten, nu, kažkokios ten taisyklės, nu gerai, bet iki jų kažkaip reikdai turbūt. O tai kaip pastėjo, žinai, kas yra, kas sudėtingas dalykas, apie kurį aš bandau kalbėti ir čia iš tikrųjų labai sunku paaiškinti. Žiūrėkit, mes visi žinom, jūs nereikia tų visų frazių. Mes žinome, kad, nu, kad ten užsidirbti daug, reikia kažką teisingai daryti. Nedaug, nieko. Mes suprantam. Kad būt laimingu, reikia ten veikti tai, kas to patinka. Mes visi tai suprantam, bet kažkodėl tai mes nesielgiam taip, kaip reikia. Ir iš čia atsirado ta ezoterika, atsirado ta psichologija, psichiatrija, kuri bando susitvarkyti su ko? Su mūsų asmenybė, su mūsų energetika. Nes mes visi žinome, ką valgyti, kad liks sveikiam, kaip sportuoti, judėti, bendrauti. Mes nu, čia nieko naujo nepasakysim. Iš esmės nieko nepasako naujo, nu, tik tai glaustai arba kitų kampų. Bet kas tada trukdo tapti tokiu? O kur klausimas? Kas trukdo? Tapti tokiu, kuris va, ten keliasi anksti, ten dirba, pozityvus, palaikantis kitus, ten suprantantis, augantis, progresuoj. Kaip, vat, kaip paimti, atsibūsti ir aš vat toks. Netinginys, neatsikalbinėtojas, nekritikantas, nenegatyvas. Kaip vat man atsikelt? Nes mes viską žinom, ką reikia daryti. Viską. Va čia yra ta mistika, kur reikia iškoti tų dvasinių žinių, kurias keis jūsų asmenybę. Jūsų esybė keis, jinai keis energetiškai, psichologiškai, pasąmonį lystės, praktikos, metodikos, žinios, jos įeina ir tampa jumis tampa, ne? Tampa dalys arba nu, vienių su jumis. Ir tada jūs hop,
Jau tie pasiūlymai, kur siūrų, jūs pasirašytume ten kažkokia nesąmonė. Ne, jūs jau nekabina kažkoks negatyvas, nekabina kažkokie dalykai, ne, jūs pasikeitė. Bet tai yra procesas. Ir tai visi tokie momentiniai transformavimo, o tas pats Tony Robbins, jis įkviečia iš salės, ten apsiverkia viskas, nebijau ten gyvatės, nebijau ten vorų, per 15 minučių padariau. Suprantat, žmogus taip nesikeičia. Tiesiog, jis taip nesikeičia. Jeigu tai būtų lengva pakeisti, ir čia reikia turėti strategiją. Apie ką mes ir kalbam? Gerai, grįžtum gal prie temos, ne? Grįžkim. Gerai, jaunimas keičia pasaulį, ne? Ir kodėl ne visi, ne, jaunimas sėkmingi, žiūrėkite. Keičia pasaulį, iš tikrųjų, ne jaunimas, pripažinkime, a durnystė. Durnystė yra energija. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kvailas pasaulį keičia. Kodėl? Visi išradėjai, visi verslininkai, visi tai, kas kažką padaro, jie idiotai. Ką tai reiškia? Nu, jie nori nerealių dalykų, taip mano kiti, visi, likusieji. Jie mano, kad tai yra nerealu, o tie nuina ir padaro. Todėl jaunimas vidumi keičia pasaulį ir daro didžiausią įtaką pasaulį. Visi, kas viduje seni, tai gali būti 16 metų, jo, žmogus, kuris, nu, vat toks dėka aplinkos, dar kažko toks tapo. Jis nieko nepakeis, jis jokios įtakos nepadarys. Jisai, nu, bus žmogus kaip žmogus, bet iš esmės jis nepadarys kažko tokio. Todėl jaunas tai yra energija, tai yra vat tas kvailumas, mokėjimas gyventi nepibirštume, nebijot nieko, niekada nesustoti. Vėl bandyti, nepripažinti, kad tu, tarkim, tau nepavyksta, kad tu suklydai. Nesuklydau, nu, taigi bandysiu dar. Ko čia klaida? Ką apie čia tai galvoti? Kaip man buvo, yra žmonių tokių. Tai jau 3-5 metai ir jie ten vis prisimena, kad 20-ties pabandė kažką padaryti, jiems nepavyko ir jie viskas. Visą likusį gyvenimą apie tai kalbės. Kaip jiems nepavyko? Jie paseno per vat tą įvykį, per tą kažkokią tai nelaimę vieną. Įsivaizduokit. Tai vat jaunimas keičia pasaulį, ne amžiumi. O tas, kas yra? Parašykite, kas iš jūsų yra jaunas. Tai yra, bando naujovės, rizikuoja, investuoja, nebijo suklysti, žiūri į klaidas kaip į neklaidas, o kokia čia klaida. Nu, tiesiog, nu, važiuojam toliau. Parašykite. Mums tokių reikia. Kuo arčiau, to geriau. Suprantat, kaip yra. Ir jeigu grįžtam prie amžiaus, jaunimas toks. Jaunimas iš tikrųjų toks. Ačiū Dievui, kad dabar pasaulis toks didžiulis ir jie gali pasireikšti. Dabar amžiaus nėra cenzo. Nėra cenzo, ar tu turi diplomą, ar tu turi profesiją, ar tu pagal specializaciją dirbsi. Nėra, ačiū Dievui. Ačiū Dievui, nėra to. Nėra. Ir todėl gali dabar, nėra amžiaus ribų ir taip toliau. Kokie dabar kriterijai reikalingi šiame pasaulyje? Galvojate išsilavinimas? Galvojate profesiją? Viską dabar, ką norit, galima išmokti 3 mėnesius. Absoliučiai viską. Kokia profesija? Įsilavinimas, kam jis reikalingas? Dabar toks didžiulis rautas žinių informacijos, kad tiesiog tu negali nei to bendro turėti, nes nesugebėsi gaudytis įvykiuose, nei ką. Tai reiškia, tu turi sufokusuoti tik tai ten, kur tau reikia. Tai naudinga, nu, realizacijai ar gyvenimui. Suprantat? Toliau. O kaip išlikti tokio? Kaip išlikti? Kaip išlikti jaunų vidumį? Kaip? Turi strategiją. Supras, kas yra kas. Aš šiandien su draugu vaikščiom. Jam 55. O jis toks pat pasiūtęs, kaip ir 16. Nu, mes kalbėjom ten kažkokią aplinką pas mūsų. Vat šitai buvo ten pas mane versluose kažkokie draugai, partneriai. A, vedė. Gimė vaikai, ir jie sako, aš atėjom, sako, gal nori, mes šiandien turim naujų projektų, vat prisiškai nesena situacija. Sako, turi jie naujų projektų, gal nori prisijungti, viskas ok. Nu, žinai, čia naujas, sako, man reikia, kaip pasakė, stabilumo ar nestabilumo, kaip kažkokį, labai baisų žodį pasakė. Nu, kažkas tokio, stabilumo ar kažko. 40 net nėra vyrui.
Jau negyvas. Jau nulemtas gyvenimas. Viskas. Žiūrėt, mano po, čia mano nuomonė tik tai, aišku. Jūs gal kitaip mano. O, pagaliau, sako, susitupėjo, ne? Tiksliai, vada prisiminiau. Pagaliau susitupėjo. Nu, užtenka. Bet visada tai šneka tie žmonės, kuriem jūs nerūpite, jeigu taip kalba apie jūs. Jiem nusispjauti. Jie galvoja tik apie savo. Apie savo saugumą, apie savo gyvenimą, nu, be rizikos. Nu, kaip be rizikos. Vat. Todėl, kaip galiu, pavyzdžiui, aš pasenti, jeigu aš žinau, kaip aš turiu elgtis ir kokiu būti. Jeigu aš turiu tam tikrą mąstymą, jeigu aš turiu tam tikrą požiūrį į viską, tai kas gali su manim atsitikti, kas sakys, nu viskas jau tada, nu ką jau man ten kažkiek, nu ką jau dabar padarys. Ir labai keista, kad žmonės, kada turi didžiausią patirtį, turi mažiausius norus, tai yra vyresnio amžiaus žmonės. Nusimena 18 metų, ko nori? Nu, aš kaune augau, gimiau, tai ką, nu, mergų ir mašiną, nu, ko tu gali norėti? Jo, atsiprašau moteris, jo, bet taip, nu, ką ten gali? O tu kai tau 40, 50, 60, pas te, potencialas išgrįdintas, tu save žinai. Geidulių ir visų tų norų minimaliai, ir tu gali maksimaliai realizuoti savo potencialą ir maksimaliai daryti tik pasaulį. Taigi, žiūrėkit, aš kalbu dabar absoliučiai logiškai. Nu, niekas negali pasipriešyti, kad ne, kai tau 50, kas? Tai kaip tik, tu tokį gyvenimą nugyvenai, tu taip supranti, kas vyksta. Wow, taip, tau reikia būti vidų jaunų. Reikia, nes tu nespėsi su pasauliu. Visą laiką atsiliksi. Va čia yra, taip, yra, ir žiūrėkit, čia vėlgi. Čia reikia tai žinoti ir suprasti. Bet pas mus, nu, viskas, aišku, nukreipta taip, kad amžius yra svarbu, ne veiksmai, ne vidaus žmogaus, o, nu, tas paso data. Todėl, dar kartą, jaunimas, tai aišku, vidui, o ne amžius. Jaunimas keičia pasaulį dėl savo kvailumo, dėl savo energijos, dėl savo svajonių. Kodėl jisai paskui tampa nesėkmingas? Tokios pagalvoja, kad kūnas yra svarbiausia, kad kūnas, jo amžius, tai yra bazė. Tai yra esmė. Ir viskas pasibaigė. Labai liūdnai kažkaip nuskambėjo, bet geriau žinot, negu pasiteisinti. Todėl vidutinis amžius žmogus, kuris įkūrė, žiūrėkit, startuolį, kuris tapo vienaragiu, nu, tarp milijardinė kompanija, 46 metų. Vidutinis amžius, ne tik kaip pas mus čia rodo. Suprantat? 46. Kaip manot, ar tai yra jaunie vidumi ar seniai? Aš jau, kad jaunie. Todėl, bet, žiūrėkit, kodėl tada, jeigu aš taip kalbu logiškai ir taip yra viskas, kodėl taip sudėtinga tokiu būtų? O todėl, kad neturi žinių, kaip gyvenčiame pasaulyje. Ir tūkstantį kartų susižaloti, nu jau įsijungi genetiniai mechanizmai, ne, genetiniai mechanizmai, kurie sako, nu nustok, nustok kartuoti tą patį, nustok tą patį, taip pat suklysti, nustok ant tų pačių greblių, ne, atsistoti, nustok, ir čia teisingai. Reikia vis, o žinai, Astija, kokią strategiją pasiek daug? Žinai? Niekada nesustok. Taip, lipti ant greblių, bet vis kitų. Suprantat? Visi ant tų pačių. O aš, pavyzdžiui, vis kitų. Nes ant tų pačių žinau, kad tai nedaryti. Suprantat? O kažką padarau, nu, neužlipu ten, gal ne greblė, ten nežinau. Fejerverkas. O, gerai. Fejerverką prisimenu, greblės irgi. Ant greblių nelipu, bet užlipu ant kitų. Sekančių. Vat kas yra jaunimas. Va kas yra jaunimas. Ir dabar, jeigu jūs vieni, ir, nu, čia matot, aplinka gera, 50%, ne, pozityviai žiūrė, reiškia, atleisiu su klaida, suprasius, kada jūs norit kažką padaryti, pabandyti surizikuoti, nepradės kalbėti, nu, kiek tu gali, taip turiu. Čia, nu, super. Jeigu pas jūs 95%, kuris sakys, nu, va, vėl tu čia, ar dar kažką, nu, tai kaip jūs labai sunku pasipriešinti, labai sunku. Vat aš tam gyvenimo strategiją taip pat pasakoju. Aplinkos įtakai išsamiai pasakoju, ką reiškia, kaip jinai veikia, kaip jinai jūs įtakoja. Tai yra kosmosas. Da jo, labai rekomenduoju praeiti, nu, ten tik 10 pamokų, man atrodo, ne? Ar 12 pamokų tik tai ten, 10 valandų.
Taigi, Evgenijau, dalinasi nariai mintimis, paskui įmesiu, paskaitysiu, bet norėčiau tave paleisti. Prieš tai buvom idėję tokią pastabą, kalbėjom ir tu žadėjai pasidalinti, truputėlį atskleisti apie savo startuolį ir kaip jam pavyko būti išrinktam. Tai keletą gal sakyti. Jo, labai gerai. Nu, čia daugiau jaunimų, nu, kaip jaunimų siela. Suprantate, čia nenoriu žeist nieko, ne? Čia nereiškia, kad jeigu jums 60, paona matau, jauna siela tikrai. Žiūrėkite, tarkim, visi dabar žinote, startuoliai, visokie startupai, startuoliai, visokie, reiškia, tai yra tokia, kas yra startuolis, tai nebūtinai IT, nu, tarkim, technologinė, bet būtinai tai kažkas tokio, ko nėra. Nu, neįlynis restoranas, o kažkas to, ko nėra. Ir visi apie tai svajo ir taip toliau. Nu, ir jos, vat, man tiek metų. Ir vat, aš einu. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, vienas startuolis atrinko investicinis fondas ir akceleratorius 30 startuolių iš Europos, tarp tūkstančių startuolių atrinko maniškį. Mes praėjom akceleratorius programą, tai yra ten, kur jie ten mus išbėgėja 8 savaičių. Nu, ir dabar diskutuojam su investuotojais, ne, kaip ką darysim ir taip toliau. Kodėl aš nepasakau, nes aš nemėgstu pasakoti to, ko neįvyko, nes vis tiek tai procese, bet jaunimas, kas jauna siela, galvos nieko savo, pasisekė. Nu, pasisekė, nu, kažkokia sugalvojo idėja turbūt, nusintė kokią šių ten 20 slaidų kažkam ir tiesiog, o, nerealiai, duosi milijoną, o, tai aš irgi taip norėčiau. O aš jūs pasakysiu, kas yra strategija. Strategija yra tokia, jeigu viskas pavyks, aš būtinai parašysiu knygą. Ir kaip nors vadinasi, kaip aš tai padariau du. Pirmiausia, savo gyvenimą sutvarkiau, ne savo asmeninį. Jo, vat kaip aš noriu gyventi. O po to galbūt su pasauliu, ne, jeigu kažką pavyks sutvarkyti, su pasauliu, tai irgi parašysiu. Tai du metai. Du metai kiekvieną dieną daryti kažką dėl to. Kiek išleista pinigų, jūs neįsivaizduojate. Nu, būtų galima pastatyti namą. Koks protingas tai darys? Kažkas sakys, nu, tai aišku, tu kitų ten uždirbsi, o gal nieko nebus. Nulius. Čia yra jaunas, kvailas siela. Kvailas, ne? Aš esu, tai kam? Kur logika? Bet, žiūrėkit, yra du dalykai įdomus. Kaip jūs įsivaizduojat, koks mano gyvenimas buvo per tu 2 metus? Toks, kurį aš galiu aprašyti memuaruose. Jeigu aš jau noriu knygą parašyti apie tai, kaip dariau. Iškas, aš gyvenau. Aš nedėjau kojų, nėra ten tik. Jo, ir paskui pensiją ir numerį. Aš nesuprantu tokių dalykų. Ta prasme, kam tu gyveni? Nu, iš tikrųjų. Taip, aš netūsinu, aš nieko. Aš darau, skraidau, sutikinėjau, investuoju, prarandu vėl, padarau tą, perdaro tą, ten pakeičiau daugybę, ten visokių įtį specialių. Nu, tiesiog. Tik tai sakau, porą metų. O čia gai mane mano pagrindinė veikla. Mangi niekas nedavė, aš turiu kitokių verslų, uždirbu pinigus, nu, įsivaizduokit. 2 metus. Kas iš jaunimo, jeigu lėčiam ir amžiui, ir taip, kas norėtų o taip daryti? Ta prasme, sakys. 2 metus, tu kažkur uždirbi šitos pinigus ir tu nežinai, ar pavyks. O kas blogo atsitiko čia dabar? Kas blogo atsitiko? Todėl į pabaigą asti paliksi, ne, nu, va, tik tie galiu papasakoti. Kol kas tik tie. Nuotikų ten daug, bet, nu, tiesiog, aš taip, kas būna ateina ten verslo pamokas, lenciui ir dar kur nors, aš tai, aišku, papasakau daug plačiau, ten labai daug išsamiai, nes, nu, bet ten uždara ir nevieša, o aš nelinkęs pasakau to, ko nepasiu padaręs. Bet linkiu jums visiems, vat, išlikti jauniems. Susiras savo strategiją, nes tik dėka strategijos, aš einu tą kelią. 2 metus einu tą kelią, kol mane ten atrenka, kol aš tam pataikau, ne, kol su manim šneka ir taip toliau. Su 4 šalim investuotojais kalbėjau. Nebūčiau to niekada pasiekęs, patyręs, niekada negalvoju, kad taip gali būti. Niekada. Aš esu paprastas žmogus, kuris daro kažką paprastą verslą, daro ką gali ir viskas. Bet aš nusprendžiau, kad aš taip noriu, sukūriau strategiją ir jos laikausi. Ir tą, ką aš patiriu, dalinuosiu su jumis. Jūs tą greičiau galite padaryti. Nes jūs išvengsit, nu, nežinau, daugybę klaidų. Ir nebus jūsų asmeninių klaidų, nesama. Klaidos yra klaidos. Nesuku į kairę. Ten, nežinau, dobė. Kokios jūsų asmeninės klaidos? Nu, nesuksiu į kairę. O važiuok tiesiai, ten geras kelias.
Todėl visiems linkiu išlikti jauniems, nebijoti rizikuoti, neieškuoti garantuotų, ar ten kažką, niekur nėra tos garantijos, ir jis patys žino, bet turėti savo asmeninio gyvenimo strategiją, visos grėblius greit išmokti, nebijoti naujų ir eiti link savo svajonės, link to gyvenimo, kuris norit gyventi. Ir aš naudoju tam labai paprastą, čia daugybė apkalbėta, bet jis man asmeniškai irgi labai padeda. Visada, kad atina man kažkoks pasiūlymas ar idėja pačiam man, aš visada pagalvoju taip. Jeigu aš jos nepadarysiu ir aš mirsiu po 5 metų, ar aš gailėsiuos, kad padariau ar nepadariau? Ir visada padarau. Ir visada atsipirka. Tai vat linkiu jums to pačiu. Nebijoti. Astiau, ačiū. Jo, naudokitės nuolaidą pas mus, žinau, kad trim žmonėm tai skubėkite įsigyti. Gerą nuolaidą, geriai mokymams, kur plačiai samiai pasakau, kaip ta strategija atrodo. Viskas. Ačiū. Gero vakaro. Ačiū, Astiau. Ačiū, Evgenijau. Ačiū. Taip, draugai, pasidalinu dar kartą nuorodą, kaip ir sakė Evgenijus. Puikius mokymai apie gyvenimo strategiją, ne amžiumi jauniems, bet sielainu jauniems, tiem žmonėms, kurie nori pasiekti geriau, daugiau, gyventi geriau. Jeigu norit matyti Evgenijų dažniau, kviečiam prisijungti prie Alliancium bendruomenės. Kiekvieną pirmąjį turim susitikimus, galite ateiti ten užduoti klausimus. Jeigu kažkam įdomu yra ta bendruomenė, norit sužinoti daugiau, tapti nariu, pakomentuokit, noriu, parašykit mums asmeniškai į Alliancium Messenger, man asmeniškai ir viską papasakosim, viską sužinosit, galėsite ateiti, pabendrauti. Tai dabar dar buvo keletas komentarų, kaip žmonės išlieka jauni, tai ona rašo, mėgstu išbandyti naujoves, galvoju, kad širdyje dar nesudema ir dar tiek visko norisi sužinoti. Taip, Deimantė dalinasi, kad aš būtent tokia, mano gyvenime yra tikslas, siekis pirmin, kad ir su kritimais tik pirmin. Tai taip pat buvo dar puikių visokių komentarų, galite juos paskaityti, labai džiaugiamės, kad turime tokius žmonės aplinkui, kad yra tokia bendruomenė, kad pavyko ją suburti, čia būti, bendrauti. Palinkėsiu kiekvienam pasiekti savo gyvenimo tikslų, susikurti tą strategiją, kuri nuves jūs ten, kur jūs ir norite nueiti ir jūs turėsite būtent tai, ką norite. Tai ačiū labai, kad buvote šį vakarą ir gražios nakties. Teatro.